Statybų gido laidose mes dažnai kalbame apie komfortą. Šiuolaikinės technologijos leidžia gyventi kur kas patogiau ir būtinai pridėsime gerokai saugiau. Įpusėjęs lapkritis, kad ir po santykinai šiltų pastarųjų savaičių, jau šildymo sezono laikas. Ramu tiems, kieno namuose šildymo sistema yra tvarkinga, neseniai įrengta ir atitinka saugumo reikalavimus. Tačiau nemaža dalis tautiečių vis dar bando užkurti senus, neefektyvius ir dažnai nesaugius kietojo kuro katilus. Kietą kurą žmonės naudoja ir turi nemažai problemų ir galima netgi įvardinti skaičiais tas problemas, kas kiekvienais metais ugnigesiai vyksta gesinti apie 1200 gyvenamųjų namų. Būtent dėl kieto kuro šildymo įrenginių, tam tikrų gedimų ar nepriežiūros ir panašių dalykų. Na, tai žmonės iš tikrųjų šildymo sezono metu prisišaukia nelaimių. Dažniausiai galbūt tų nelaimių priežastis yra nepasiruošimas, netinkamas pasiruošimas šildymo sezonui. Žmonės iš tikrųjų prieš šildymo sezoną neįvertina galbūt tai, kad per vasarą arba praėjusio šildymo sezono pabaigoje dūmtraukis jau buvo užsikimšęs, jo neišvalo, taip pat krosnės patingi paremontuoti, apžiūrėti vizualiai, bent jau pasižiūrėti, ar nėra įtrūkimų, įskilimų, ar ugnis neparasiverš per tam tikrus plyšius. Gaisrų banga paprastai kyla šildymo sezono pradžioje, o antroji, kai jau paspaudžia rimtesni šalčiai. Dažniausiai kietojo kuro šildymo sistemos, kurios yra senesnės ir turi daugiau probleminių vietų, paprasčiausiai nebeatlaiko. Siekiant užbėgti nelaimį už akių, labai svarbu objektyviai įvertinti turimo kietojo kuro katilo ar krosnelės būklę ir esant net menkiems įtarimams, šioje vietoje nebetaupyti, o pakeisti nauja automatizuota ir saugesnė šildymo dujų balionai sistema. Tai viena saugiausių šildymo sistemų, kurią sudaro modernus ir patikimas dujinis kondensacinis katilas ir dujų tiekimo sistema. Dujų tiekimo įrenginys pastatomas lauke, kur yra užtikrinamas geras vėdinimas, todėl nebelieka rizikos dujų garams pasklisti patalpoje. Sistemoje yra sujungti papildomi prietaisai, kurie užtikrina maksimalų saugumą. Dujos kodėl pasirinktos buvo, kad labai patogu įrengti. Ir vienintelis, turbūt vienas iš pagrindinių pliusų, kas liko, tai kad ta senoji šildymo sistema kieto kūro buvo palikta. Ir kaip sakoma, prie buvusios sistemos šildymo prisijungia dar komfortiškesnė viena. Tai aš kaip ir sakau, savaitgalį tu gali pasikurti malkomis, jeigu nori pataupyti dujas. Darbo dienom įjungi palaikymui dujas ir tu grįžti namo, tu visai kas šilta. Nes būdavo, kaip sakau, grįžti namo penktadienį po darbų vakare, tu naktį nedrįsdavau kurti, nes bijodavau, kad jeigu dings elektra, paprasčiausiai gali katilas sprogti. Tai tu pasikuri vieną kartą vakare, ryte bijai iš pokaldros išlys, nes yra šalta. Ir gavos taip, kad nu, tas, supranti, kad tu jau nebegali šitaip. Ir va, už tai nusprendėm keisti, papildomai prijungti tą dujų šildymo sistemą. Ir sakau, tai yra kompaktiška, tvarkinga sistema, kur tam nereikia rūpintis. Tu gauni esamą žinutę, baigėsi dujos, tu gali net nebūt namie, tu atvažiuoja, pakeičia balionus. Tai man šitas patogumas, komfortas, kada tu, sakau, grįžti tikrai vakare iš darbo, atstumas iki darbo nemažas, važinėjai ir tu nieko nereik daryti. Ateini, kaip sakau, vieno mygtuko paspaudimo principu, paspaudi, labai patogu. Man tas smagu, kad yra davikliai namuose, tu statai temperatūrą, komfortinę temperatūrą. Ir tu pastovi, žinai, kad naktinė temperatūra tau bus 19 laipsnių, dieninė 21. Ir tas ir dujų sąnaudos netokios didelės, kada tu pastovi palaikai, kas mane irgi maloniai nustebino, kad labai greitai šyla radiatoriai, ko nebūdo kūrenant kietų malkomis. Malkomis kūreni tau pusę pečiaus malkų susikūrena ir tada tik tu pajunti, kad pradeda palengvai jau šilti radiatoriai. Su dujiniu šildymu tas radiatorių šildymas prasidėjo labai greitai. Montuojant dujinį šildymą, nėra reikalavimo pašalinti seną šildymo sistemą, tad nemaža dalis įsirengusiųjų dujinį šildymą savo namuose dar pasilieka ir kietojo kuro katilą. Primename, kad šildymo sistemas turėtų prižiūrėti ir dūmtraukius valyti profesionalai, po jų mėgautis saugiais ir šiltais namais.